pradėsiu nuo tokio paprasto dalyko, kadangi kyla klausimai, kodėl toks šios susibūrusios grupės pavadinimas, kurioje dabar yra apie 15 atrodo užsiregistravusių narių. Labai paprasta. Jeigu forumas būtų įvykęs gegužės 30 dieną, kai buvo numatyta, galbūt jos pavadinimas būtų gegužės 30-osios, anksčiau buvo planuota tik ir kovo dar mėnesį daryti, tai būtų koks nors kovo mėnesio pavadinimas. Tai tik tiek, jokių čia daugiau sąmokslo teorijų birželio 3-osios atžvilgių nėra. Dabar, ko siekia mūsų grupė? Labai paprastų dalykų, galiu pakartoti tą, ką sakiau forume. Mes norime, kad Lietuva būtų ori, laiminga, gera šalis, kurioje gerai gyventų ir pensininkas, ir jaunas, kad pensininkai galėtų vakarais ne savo uždarytose dėžutėse sėdėti, o nueiti į teatrą, į koncertus, sėdėti kavinėse, gerti kavą ir taip toliau. Kad žmonės važiuotų iš Lietuvos ne juodus darbus dirbti, o turistauti, mokytis, kad jie galėtų grįžti ir taip toliau. Labai paprasti, elementarūs dalykai. Savo visą veiklą mes akcentuosime, orientuosimės į tokius dalykus, kurie, sakyčiau, mūsų valstybės gyvenime yra tarsi užveisti. Pasakysiu taip, pavyzdžiui, ekonomikoje, galima sakyti, yra labai stipri konservatorių partija. Mes žinome, kiek ta partija pasiekė ekonominių pasiekimų ir taip toliau. Pavyzdžiui, socialdemokratai yra labai stiprus socialinėje erdvėje, ginant paprastą žmogų, vargstantį žmogų. Žinom, kad liberalai yra stiprus, pavyzdžiui, švietime, jie vykdė labai geras švietimo reformas. Darbo partija kultūroje pasižymė, turi kultūros ministrą ir taip toliau ir panašiai. Bet visas šias mano minėtas partijas ir ne tik minėtas vienyje tas, kad yra kelios sritis, kurios yra tarsi užleistos. Tai būtent mūsų grupė ir labiausiai orientuosis į tas sritis. O tai yra teisėsauga. Mes visi žinome, kad turime problemų nemažai. Net prezidentė kartais užsimena, kad yra tokia politinė korupcija. Bet kol kas niekaip mums nepavyksta to net pabandyti veikti. Viskas eina savo vaga ir žinom, kad šioje srityje yra prasti popieriai. Paskutiniai ir teismų sprendimai, ir dar sausio 13, ir dėl visų kitų rezonansinių bylų mes žinome, kad yra nelabai geriai. Taip pat mūsų grupė kreips didelį dėmesį į viešuosius finansus. Mūsų valstybė yra nemaža bėda, kad viešieji finansai, tie pinigai, tie mokesčiai, kuriuos mes visi mokame, jie kažkurio metu tampa nevieši. Ir tai yra labai didelė bėda. Tad atsiranda mega projektai, mini projektai, daug įslaptinimo. Mes nežinome, kaip ta mūsų valstybės piniginė iš tikrųjų funkcionuoja. Dėl mes turime čia idėjų ir minčių, kaip padaryti, kad šita valstybės piniginė taptų absoliučiai vieša bet kuriam Lietuvos gyventojui. Taigi, aš labai trumpai pristačiau tai bendrais bruožais. Nesinorėtų man labai plėstis į detales, nes tai, jeigu mes palygintume tai, ką aš čia sakau, su, sakykime, puikiomis partinėmis programomis, kurias turi kiekviena turbūt partija, ten labai puikus dalykai parašyti, bet kaip žinome, dėja daug kas būna neįgyvendinta. O esminis dalykas, mano galva, ko trūksta Lietuvai, tai negerų įstatymų. Įstatymus puikius ir puikia konstitucija šiek tiek padarkyta Lietuva turi. Problema yra, ir tą turbūt visi labai gerai žino, kad tų įstatymų yra nesilaikoma ir sudarytos visos sąlygos, kad būtų šio atžvilgiu visiškas nebaudžiamumas. Aš kalbu apie aukštąją didžiąją politiką ir didžiąją korupciją. Tai dabar perleidžiu žodį kažkuriam iš nežinau kam. Tai gal
gal bandysiu aš pratesti. Manome, kad būtina telktis visiems, kurie gerbė Lietuvos konstituciją ir jos nuostatas, įtvirtintas dar 92 metais, kadangi tai jau yra visų mūsų piliečių klausimas, todėl mes siūlome ir kviečiame telktis visas, ne tik piliečius, bet ir visuomenės organizacijas, politinės partijas, kurios mano, kad tai toliau gyventi neįmanoma ir negalima. Ir ko gero, tai kas vyksta paskutiniu metu, turiu omeny sprendimus, ne tik tai teismo sprendimus dėl sausio 13 bylos traukimo 9 dalyse, omonininkų, omono vadų išteisinimų, bet matant iš vienos pusės valdžios neveikimą, pavyzdžiui, euro zonos krizės atveju, krizę mato ir Europos komisijos vadovybė, krizę mato tarptautinis valiutos fondas, Graikija, kiti nemato mūsų valdžia. Bet klausimas yra dar ir kitas. Kodėl mūsų piliečiai taip sutrikę žiūri į tai, kas vyksta? Kodėl beatodairiškas, taip vadinamas prokurorinis teisingumas, dominuoja lyginant net su teismų vykdomu teisingumu, kas numatyta mūsų konstitucijoje. Kodėl teisingumas sprendžiamas prezidentės kabinete, bet ne teismuose. Manau, kad tai, ką padarė teisėjas Stasys Lemežis, palaiminęs sausio 13-osios bylos nutraukimą ir prilyginęs TSRS agresiją mūsų teisėsaugininkų veiksmą, pasakęs, kad mes patys kalti, kad priešinomės okupacijai, netrūkome sulaukti kito žingsnio. Omonininkų byloje teismas paaiškino mums, kad nebuvo nei okupacijos, nei agresijos, nei kitų dalykų. Priminsiu, 2008 metų Kolelio Bartoševičiaus ir Burokevičiaus byloje prieš Lietuvą Europos žmogaus teisų teismo verdiktą. Šis sprendimas pasakė dvi paprastas tiesas. Tarybų sąjunga vykdė agresiją prieš Lietuvą, ir nuo kovo 11-osios Lietuvoje galioja Lietuvos Respublikos įstatymai, o ne TSRS įstatymai. Kodėl mes, žvalgavoja ir kodėl mes, taip klusniai, atsiprašau, kaip banda paklūstume tam, kas vyksta. Negi nematome, kad per visuomenės informavimo įstatymus nuo spalio 1-os valdžia spręs, kas yra tiesa, o kas yra netiesa. Tarybinis glavlitas iki tokio lygio nebuvo pakilęs. Jeigu dar nesuprastas nors, pagal tą patį įstatymą prokuroras prašymas. Ir žinote, aš išvada labai paprasta pats savo pasakiau vakar vakare. Suprantate, kai 2009 metais mes nuolankiai priėmėme Vytauto Landsbergio siūlymą Lietuvai, dalią Grybauskaitę, viskas mumise vertybių skalėje apsivertė aukštyn kojom ir susijaukė. Mes dar turėjome lūkesčių, kurių, ko gero, jau išsklaidyti niekas nebepajėgs. Todėl manau, kad tie, kurie dar gyvena tais lūkesčiais ir nenori matyti, kas vyksta, jie tik paprasčiausiai apgaudinėja save. Todėl metas atsipeikėti ir atsitokėti. Paskutinysis įvykis, kuris žiniasklaidoje slepiamas, tik ekspertai ir svetainė paskelbė žinia
penktadienį Seimo komisijoje tyrinčioje ant du lėktuvo išvadas aiškėjo visiškas Lietuvos valstybės amoralumas ir, aš labai atsiprašau už tą žodį, tapimas visiškam prostitute. Kodėl aš taip drastiškai sakau? Prisiekęs žmogus liudijas komisijoje paaiškino priežastį, dėl ko lėktuvas bus neiškeltas. Todėl, kad jis gabeno uždraustą gabenti slaptą krovinį, galėjusi tapti avarijos priežastimi. Aš nebeturiu ką komentuoti. Žmogaus mūsų lakūnų gyvybė yra niekas. Noriu suteikti žodį pirmam Jonui Mašintui, aviatorius. Labą dieną, ačiū. Atsigimai jums žodį. Kalbėsiu trumpai, konkrečiai, kaip ir dera aviatoriui. Prisiminkime tarpukario Lietuvą, kuo mes garsėjome. Krepšiniu ir aviacija. Turėjome pilną kraują aviaciją, o prezidentas Antanas Smetona buvo Lietuvos aeroklubų prezidentas. Pažiūrėkime, ką mes turėjome okupuotoje Lietuvoje. Okupuotoje. Lygiai taip pat mes garsėjome aviacinę respubliką ir buvome žinių apie Lietuvą nešėjai, kiek tai buvo įmanoma. Garsių lakūnų pavardžių aš neminėsiu, visi jie žino. Pažiūrėkime, kas buvo 90-91 metais. Sausio 11 dieną sąjunginių ministerijų pavaldumo įmonėse buvo paskelbtas streikas. Ir tik vieną dieną mūsų lėktuvai išskridę į SSR oro uostus buvo užlaikyti, mes buvome izoliuoti. Tuomet visi aukščiausiai šalies pareigūnai suprato, kokią svarbią reikšmę turi oro transportas ir aplamai aviacija. Kas po to įvyko? Pradžioje per tuos dviejus metus, iki kol nepradėjo išeidinėti priešo kariuomenę, mums pavyko atsikovoti iš Aerofloto 36 reaktyvinius ir turbosraigtinius orlaivius, lėktuvus, kurie galėjo pakelti, vežti nuo 32 iki 120 keleivių. Vienu metu į orą galima buvo pakelti daugiau kaip 2700 žmonių. Plius 100, tegul ir pasenusių, bet ant du lėktuvų, plius 14 sraigtasparnių K26. Taigi, per tą laiką, išmintingai vadovaujant, mes šiandien nebeturime nei vienos aviokompanijos. Ką aš galiu atsakyti, arba kitas aviatorius buvęs tuo metu veikloje, ką gali atsakyti dėl to, kad mes neturime aviacijos. Sfinksai net juokėsi Egipte, kad mums pavyko iš priešo atkovoti tai, ką turėjome. Ir savieji neišsaugojo tai, ką mes turėjome. O dabar pažvelkime, kas įvyko sužinojus apie andų katastrofą Baltijos jūroje. Vien šnekos, vien grasinimai, vien noras kapoti galvas ir ieškoti kaltų. Bet taip, tai nonsensas. Reikia ištirti priežastis, reikia paskleisti šitos katastrofos pamokas, juk tokie lėktuvai ir vien motoriai skraidys. Jau šiandien turėtume daug ką žinoti, kad atlikti skrydžių saugos profilaktiką. Ačiū Dievui, kad prezidentė protingai pažiūrėjo ir pasakė.